Norėjau paklausti vietinių kelmiškių. Kur čia ta Ukrainos ambasada? Žin. Vėliavą matau, įėjimą nematau. Žiūrėk, advokatė. Liberalų sąjūdis kažkoks. Draudimas. Vaistinė gintarinė. Tai kur čia ta Ukrainos ambasada ar pasiuntinybė? Nieko nebesuprantu. Čia irgi ambasados ar pasiuntinybės nėra. Ukrains. Vėliava kabo. Nu, Kelmės vietinis ūkis. O kur ambasada? Kur ambasada, ką? Nu, karočia, su tom vėliavom tom žuvto buvo kitnum. Kažkas tai ne taip. Kažkokie, norėjau sakyt, lazdos perlenkimai, bet čia vėliavos kotų perlenkimai gaunas. Tipo, Lietuvoj. Ar Lietuvos teritorijoje, kurioje įsikūrsta kolonų bananija. Ukraina valdo, ar kaip čia dabar administruoja? Jeigu jau yra ukrainiečių kalba pradėjot mokintis, lietuvių kalbos nemokėdami. Jablonskis grabė vartose. Ką jūs nesuprantat? Ir čia, blin. Ukrainos vėliava. Nu, ant kiekvieno kampo. Ну, как ты, блядь, как?